Biopet, vardant tikros draugystės. Sveiki, mėlyjei. Na kągi, artėjo Kalėdos, naujieji metai. Aš tikrai nuoširdžiai sveikinu jūs su tom šventėm. Noriu, kad jūs ramiai sutiktumėt Kalėdas ir audringai praleistumėt naujų metų sutikimą. O šiandien mes esam Šiauliuose, Bruklino prekybos centre, kur vyksta balandžių paroda. Nors šiais metais iš tikrųjų tai yra ne tik tai balandžių, bet aplamai egzotinių paukščių paroda. Mes pamatysim šiek tiek ir ančių, ir papūgėlių. O pagrinde tai yra, aišku, žmonės suvažiavo iš visos Lietuvos ir iš užsienio, kad parodyti savo balandžius. Taigi aš jums ir noriu šiandien papasakoti apie tai, kas čia vyksta. Sveikas. Sveiki. Labai malonu, kad vėl mes susitikom. Manau, kad po praeitos mūsų laidos, kai mes gan šiltai su tavim pakalbėjom pas tave namuose, reiškia, šiandien tikrai bus daug žmonių. Paroda ką tik prasidėjo, bet jau dabar matosi labai didelis gausus būrys žmonių. Taigi norėčiau, kad tu šiek tiek pas papasakotum apie šitą parodą. Kaip pavyko viską sutvarkyti? Viskas ačiū normaliai, viskas gerai, jokių problemų, jokių didelių trukdžių, viskas normaliai, liaudės daug, susidomėjimas didelis, kadangi čia prekybos centras, liaudės daug, visi domisi, klausinėja, žiūri, įdomu visiems, viskas normalu. Pagal savo veido išraišką matau, kad tikrai viskas pasisekė ir manau, kad ir rytoj mes sulauksim čia daug žiūrovų. Kiek balandžių atstovauja ir kiek žmonių susirinko į šitą parodą? Balandžių apie 600, veislių 50, taip maždaug. Toliau suvežė balandžius beveik iš visų Lietuvos miestų, norinčių daug važiuoti pas mus, atvežti balandžius, parodyti, kad žmonės pažiūrėtų, pamatytų, kokia yra tokia atrakcija, atvažiuoti parodą, pabendrauti su žmonėm, pasigrožėti, pasižiūrėti, pakalbėti. Čia viskas va, toksai, ta paroda tokia yra žmonių, daugiau balandininkų suvažiavimas, pasidžiaugti išperintais paukščiais, ką turim, ką kaip, va tokia. Šiaip galiu atskleisti paslapti, kad jau bendravau su kai kuriais balandininkais, ypač tie, kurie jau atvažiavė, yra tikrai, tau žmonės labai dėkoja ir sakė, kad pasistengė labai, gal tu to nežinai, bet iš principo tai, reiškia, malonu yra tai girdėti ir tiesiog prie visų norėčiau tau padėkoti ir savo vardu, ir visų šiauliečių vardu, ir žmonių, kurie čia atvažiavo. Vis dėlto ačiū tau už tavo darbą. Ir manau, kad šita paroda bus tikrai ne paskutinė dar. Čia šiaip ne aš vienas padariau tą parodą. Tai gal, galbūt... Be mūsų klubo narių, mes nebūtume, čia viską kartu mes padarėm. Tai gal yra žmonių, kurie, kaip sakyti, dėkoja tau, gal ir tu norėtum kažkam kažko palinkėti? Tikrai mūsų klubas draugavė su Palangos klubu. Mes iš visą tą šiltą tokią draugystę, kaip tikri, kaip mes draugai, jie mus pasveikina. Palangos klubo pirmininkas Rinaldas Liaudanskas, mano geras draugas. Mes draugavom jau kiek metų ir visos dovanos kažkodėl vis dar iš jo didžiausios ir maloniausios.
Tai galite teikti, matau, turit garbės raštą Rimui. Taip, visų pirma, labai didelis ačiū už tokį gražų renginį. Visų klubų vardu norėčiau pasveikinti už tą gražų renginį. Taip pat palinkėčiau šitam klubui sėkmės, daug gražių parodų, daug gražių susitikimų, sėkmės, laimės, stiprybės ir gražių naujų metų. Taip pat dar noriu teikti padėką Palangos gyvūnų globos draugijos, Palangos skyriaus padėką, pasaulinės gyvūnų globos dienos proga už balandininkystės propagavimą Lietuvoje ir aktyvų dalyvavimą visuomeninėje veikloje. Ponui Rimantui Benetai. Ačiū. Klubo visų vardų sveikinu. Ačiū. Labai dėkui Jums, kad Jūs dalyvaujat Taip. Mūsų mieste. Aš Jūs matau ne pirmą kartą ir manau, kad dar ne paskutinį. Kada ruošiatės Palangoj padaryti kažkokią tai parodą ir pasikvies, pavyzdžiui, šiauliečius? Nu, planuojam kitais metais vasario mėnesį, tai bus Klaipėdos aukštaitijos balandžių augintojų paroda, grinai specializuota. Tai kviesim be abejo ir Rimantą Benetą. Manau, kad mes turėsim informacijas ir tikrai pabendrausim. Ačiū Jums labai. Taip pat ačiū. Labai malonu tave matyti eilinį kartą. Mes visada malonu yra susitikti žmonės, kuriuos jau pažįsti, kurie yra tikrai entuziastai ir daro darbą dėl to, kad būtų ne tik tai savo, bet ir kitiems smagu. Norėčiau sužinoti šiandien tavo atsiliepimus apie šitą parodą. Kaip čia tau sekasi iš tikrųjų? Matot, aš tai esu nuostabiai sužavėtas tiesiog tą aplinką ir ypač skaituosiu Bruklino vadovais, kurie suteikė mums tokią galimybę dalyvauti tikrai garbingoje vietoje ir parodyti tą, ką mes ne visada ir parodom, ką mes turim, skaitos, ką mes veikiam laisvalaikiu, ką mes veikiam, skaitos, pabėgę iš darbų ir kokie turim silpnybę, pasakyčiau, taip yra. Bet čia nuo mažens ta silpnybė mano yra ir tikrai paroda skaitau, yra vykus, nes daug labai dalyvių turim skaitos. Svarbiausia yra, kad žmonės nori atsiliepia į tą mūsų organizuotą veiklą ir į tą parodą, taip kad esu patenkintas, kad turim ją. Pats esi balandžių tikrai didelis specialistas ir gal galėtum šiek tiek pakomentuoti, reiškia, kokių balandžių, tokių, kur, sakykim, netgi tau suteikė kažkokį tai džiaugsmą ir kažkokį didesnį dėmesį, į ką turėtų atkreipti, pavyzdžiui, žmonės, kurie čia vis dėlto toj parodai šiandien būna? Matot, čia yra labai, labai daug įvairių rūšių, porūšių, taip kad konkrečiai pasakyti, kad vat, vienas gražesnis už kitą, geresnis, nepasakyčiau, nesimčiau tokio vertinimo. Tačiau kiekvienas žmogus vis tiek yra linkęs į kažką tai daugiau. Ir daugiausiai, kad ir balandininkai, jie ir augina daugiau jam prie dušės, kaip sakant, jeigu taip šnekant, mėlesnį tą paukštį, daugiau apie jį žino, daugiau apie jį gali ir papasakoti. Aš, pavyzdžiui, tai laikau Vilniaus šoninius, Pamario pustagurklius, Hanoverio užtaskrydžius ir apie juos galėčiau išsamiau paaiškinti. O daugiau galima apie bet ką, iš bendro išsilavinimo, kaip sakant, to gyvenimiška, nes knygose, tai, žinot, praktika vienaip yra, o knygose parašyta kitaip. Ir autoriai irgi įvairiai atsiliepia. Būna, kad ir nukrypimų yra kai kurie autoriai tik įvertina per langą arba pasižiūrėję, arba remiantis kitą literatūrą, taip ir vienas per kitą. O mes kaip mėgėjai galim ir samiau kanons kai kuriais klausimais, ten kur gal mums atrodo, kad jisai tas klausimas toksai menka vertis, gal dėmesio nevertas, o kitam gali ir kilti, skaitos yra. Praversti gali gyvenimą. Taip, taip.
Labą dieną. Labą dieną. Aš tiesiog rekomenduotas mūsų balandininkų, kreipiuosi jūs, nes jūs esate ne šiaulietis ir tiesiog norėčiau sužinoti jūsų nuomonę ir šiek tiek apie jūs, kaip apie žmogų, kaip apie balandininką. Na, esu balandininkas iš Šeduvos, laikau vienos rūšies, galbūt ten pavadinimai keli, bet rūšys viena, tai būtų kaip boino veislės balandžius, rusiškai boinai golubi, tai kaip pavadinimo tokio netitikmens lietuvių, tai mes gal ir vadinam boino. Tai gyvenu Šeduvoje, tai va laikau, turiu daug balandžių. Jie skrydžio balandžiai, todėl į parodą stengiuosi nestatyti, nes jie skrydžio balandžiai. Vis dėlto tai yra malonumas žiūrėti į skraidantį balandį ir laukti jo grįžtant. Na taip, taip. Jie smarkiai aukštai skraido, gan labai aukštai, dingsta iš akių, netgi labai stipriai skraido, labai gražiai mūšos sparnais vartosi. Tai kaip ir vartikliai jie gali apsiversti, tiesiog daro kažkokias konfiguracijas skraidimo būdu, taip? Šeina. Taip, jeigu lietu pervertusi mūsų kalbą, tai kaip vertikliai, taip. Būtų lietuvių atitikmuo. Sakykit, kiek metų jau aplamai jūs įimat šiuo reikalu? Šiuo reikalu? Tai veislė 10 metų, o šiuo reikalu... Kaip visi nuo vaikystės? Taip. O šiaip gyvenime, ką veikiat, pavyzdžiui, paslaptis didelė ar ne? Vis tiek žmogus, aš noriu lenkiu į tą pusę, kad žmonės negalvotų, kad tai yra žmonės, kurie vien tik balandžiai sverčiasi. Iš principo, taigi mes visi dirbam kažkokius tai darbus ir... Taip, aš prekiauju to detalėmis. Turiu savo parduotuvę ir prekiauju. Ir pareinant namo, pavyzdžiui, pirmo taikymo, reiškia, balandžiai reikia paleisti, ar pagauti, kaip ten gaunasi? Turbūt, kas su balandžiais pastoviai, tiek rytą pamaitini, tiek vakare pamaitini, išsivalyti reikia. Na, balandžiai tai didelis vargas, jeigu tai paėmus, tai laisvalaikis atiduodamas. Taip, reikia juos ir mylėti, tvarkyti, tai daug darbo su balandžiais, tai tikrai daug. Sakykit, jūsų įspūdžiai apie šiandieninę parodą ir ką norėtumėt, kad ir kalėdų progą, pavyzdžiui, sakykime, vat netoli jau greitai išvesim kalėdas mūsų vaikams, miesto gyventojams. Ką norėčiau palinkėti? Norėčiau palinkėti visiems naujųjų metų progą su kalėdomis, geros sveikatos, gražių švenčių, gražių įspūdžių. Štai parodoja gražių įspūdžių, čia suvežti labai geri balandžiai, jeigu tai paėmus tikrai geri, geriausių balandininkų Šiaulių suvežti, Egidiaus Šimkaus balandžiai labai puikus, tiesiog elitiniai. Na, vienu žodžiu, čia labai graži paroda, aišku, jinai nėra tokia didelė, kaip būna, kad didelių miestų, didelių šalių, bet jinai kukli, bet balandžiai tai geri, galbūt mūsų per mažai, kad būtų labai didelė paroda, kaip, pavyzdžiui, būna ten Lenkijoje didelės, tai ten... Labai daug balandininkų, todėl ir parodas didelis. Palyginus pagal taip, kokia dabar yra situacija Lietuvoje, tai manau, kad tai yra vis dėlto didelė šventė. Šiaulių bent jau gyventojams tai tikrai. Ne, Šiaulių tai taip. Šiaulių balandininkam gal ir žmonėms, kuriem patinka gyvūnai, bet Šiaulių balandininkam tai tikrai. Šiaulių apskrities Šiaulių, čia ir Akmenė atvažiuoja, ir Mažeikė atvažiuoja. Čia vienu žodžiu atvažiuoja visa Šiaulių apskritis ir man atrodo, kad čia tikrai yra ką pažiūrėti. Jūs ką tik pasakėt vieną frazę, kuri man iš tikrųjų labai patiko ir žiūrovai mėlyje, viskas tas ir vyksta, kad iš tikrųjų mes gyvenam ne dėl kitų, iš tikrųjų, o dėl savęs. Tai jeigu mums patiems yra gerai ir kitiems malonu, tai reiškia, nebereikalo viskas vyksta, taip? Na ir aš galvoju, kad taip, kad labai. Na kągi, linkiu jums sėkmės ir gerų įspūdžių. Ačiū labai. Malonu buvo labai susitikti. Sveikas. Sveiki. Aš labai džiaugiuosi, kad šiais metais balandžių parodoj dalyvauja ne tik tai, reiškia, vien balandžiai, bet mes galim pamatyti ir ančių, ir visokiausių, reiškia, vištų, ir papūgų. Papūgos tai yra, faktiškai, mano sielai tai yra pats artimiausias gyvūnas. Aš labiausiai domiuosi papūgom ir daugiausiai apie jas žinau, iš tikrųjų. Nes apie balandžius, tai, sakykime, iš manęs specialistas, taip sakyčiau, pradiniam lygį tik tai dar. Bet su metais, aišku, viską žmogus sužinai.
Kaip atsitiko, kad tu šiandien pakliuvai į šitą parodą? Aš paprasčiausiai sužinau va, per balandžių pirminį karimuką. Jis man kažkaip taip įsikalbėjom, pasiūlė, kaip nu irgi tipo rimtą paukštininką, nes jau papūgas irgi pradėjau veist kažkur nuo vaikystės, 15-20 metų laikau su pertraukom. Nu ir ką, žinau, kad ir turiu darbą, bet paukščiai man didžiausias hobi yra. Tai va. Tai šiandien taip kažkaip ir atvežiu parodyt, ką turiu. Ir pačiam smagu pasižiūrėti, pasibūti, reiškia, ir vis tiek. Taip įdomu yra tikrai, ką šiandien pasižiūrėti. Ir tų ančikių atvežė, vištų visokių įvairių, balandžių. Tai, bet mano stipriuoji pusė, va papūgas, tai ir atvežiu. Aprodyt pagrindinės, ką turiu ir namų sąlygom užaugintas. Šiaip papūga yra toks paukštis, kur, sakykime, skiriasi nuo kitų aplamai paukščių ir nuo kitų gyvūnų. Vien tuom, kad, sakykime, mėlyje, iš tikrųjų, papūga, tai aš jau daug kartų esu sakęs, turi aukštą intelektą. Labai aukštą intelektą. Didžiosios papūgos reiškia tokie kaip žako, jų intelektas prilygsta kažkur 5-6 metų vaiko intelektui. Ir todėl su tais paukščiais net neįsivaizduojat, ką galima reiškia padaryti ir kaip jie elgiasi. Jo. Svarbiausia užsiimti reikia. Jo, kad jiems ir, reikia labai daug darbo. Tai kad ir darbo. Kaip pavyzdį didelį, turiu mano vieną draugį irgi iš manęs buvo įsigijus nimfutą kažkur, dabar pusės metų jau apie 10 žodžių moka. Jau kalba. Kuo puikiausiai, va paskambini net per telefoną, girdis kaip kalba. Sako, aš pasistengsiu visą abecelę, jau baigi išmoks sakiniais, ką kalbėtų. Tai čia va, tuo parodims, kiek paukštis yra imlus, kiek sugeba. Aš esu turėjęs Žako papūgą, kuris buvo suskaičiavęs, kalbėjo daugiau negu 2000 žodžių. Oho. Ir dainas dainuodavo, jis ir šokdavo, tai tiesiog buvo kaip mažas vaikas jisai. Bet aišku, papūga tai yra ne balandis. Reikia įsigyti ją labai labai jauną. Kuo paukštis yra jaunesnis, reiškia, tuo yra daugiau galimybių. Jo, prie prisirišims kits ir imlesnis, jo, čia teisybė. Ir nu, jeigu ant kalbėjimą, tai kiek aš žinau ir taip kas, tai tik tai patinai imlus ant kalbėjimą. Čia tik tai mažų veiklių. Nimfos, reiškia, banguotas papugėlės, sakykime, agaporinės papugėlės ten gėdančios, jos iš viso nekalba. Jos net neįmanoma išmokyti kalbėti, nors ir papūga. Bet banguota papugėlė, kaip nekeista, gali kalbėti netgi geriau negu žako. Irgi mano teko gyvenime turėti tokį paukštį, kuris kalbėjo labai daug. Keli šimtų žodžių jisai mokėjo. Tai va mano, ta pati draugė, kur tą nimfuką įsigė, prieš tai turėjo banguotą papūgą, tai irgi sakė 40 žodžių kažkur tai mokėjo. Ir taip gana aiškiai nušnekėdavo, tik tie, kad jai nelaimė atsitika, išskrida jisai per balkoną. Tai kažkas pas kažką ateis, paukščiai jie gan protingi, manau, kad kažką nuskilo laimę, gavo labai gerą paukštį išmokytą ir daug pradirbtą. O iš tikrųjų, aišku, žmonės, kurie jau turi kažkada ir žino, ką tai reiškia, niekados negalėtų turbūt be papūgo gyventi. Pats, kiek kartų, sakyti, nutraukęs buvai vis tiek. Jo, aš irgi taip pat kažkada vaikystė irgi tėvai nupirko porikę turėjau, paskui vieną taip atsitiko, kad katins buvo sugavęs. Tai nebelaikiau, paskui vėl buvo nupirkę, jų buvau užsiveisęs gal apie 20 ir kažkada anais laikais irgi lesalo netinkamo matomai iš turgus nusipirko ir man visos krito, tai kokius 5 metus buvau pertrauką padaręs. Jau ir toks buvo gedulas. Nu, gedulas, sakau, nu gaila iš tikrųjų, kažkaip taip prisirišęs pagrindiniai paukščiai taip buvo. Tai. Ir aš aplamai iki gamtos mylėtos toksai, tai pas mane namie ir šuniuks veislinis yra. Ir va, su graužikais, va, man pagrindė, mėliausi paukščiai ir graužikai. Bet dabar stengsiuos graužikų nebelaikyti, nes, nu, graužikai čia nesuderinams dalyk su paukščiai. Paukščiai naktį ilsis, o tie pradėt savo gyvenimą. Tai kažkaip gazdint jauniklius ir taip toliau. Vienu žodžiu, turi suderinti. Jo, reikia suderinti iš tikrųjų. Čia tai teisybė. Na kągi, aš tau linkiu sėkmės. Gaila, kad mūsų laida nėra tokia ilga ir apie papūgas mes negalim kažkiek tai ilgai kalbėti šiandien. Bet vis dėlto, man atrodo, mes dar susitiksim kitose laikose ir mes apie papūgas daugiau pakalbėsim. Dėkui. Malonu. Na kągi, mėlyjai, manau, šiandien mes vėlgi kažką pamatėm. Aš dar kartą noriu Jūs pasveikinti su visom artėjančiam šventėm.
ir manau, kad mes susitiksim kitoj laidoj. O šiandien dar pasižiūrėkit egzotinių putpelių, ar kurapkų, ar ančių. Viso gero.
Biopet, vardant tikros draugystės.